Gerą visiems vakarą ir būkite pasveikinti prisijungę prie pirmosios šio savaitgalio BCF LKL pirminybių rungtynių transliacijos. Sveikiname su jumis iš Active Vilnius arenos, būtent taip dabar vadinasi šis Darsigi Paliukėnas. Ir vėl Mindaugas Kupšas sustabdo Martyno Paliukėno ketinimus, nepavyksta prasižengti vilniečiams greita Šiaulių ataka 5-0. Šiaulių motorą. Ir greitame puolime Paliukėnas šį kart jau aplenkė. Šį kartą prieš Gytį Recevičių. Kipšo užtvarą Bleiksas leidžiasi kiek arčiau krepšio ir nuo baudos aikštelės. Tai English iš Mažeikio Basket Element, bet atrodo, kad ta sėkminga atkarpa jam užauginos. Čia krečiai Bleiksas. Geras perdavimas, nepagaili papildomą perdavimą Romančenką. Ryto šansas mažinti deficitą. Blegas iki galo. Kuviečiai užtvarą keičiasi gynamaisiais rytas. Jerry Bleiksas. 11 taškų. Cituojant Roką Grajauską, tu turbūt juokauji. Išties laikų ir vietoj pritaikyta citata. Rytas į Makavlį puolime. Margaris Normantas vėl kiek. Wow. Puolime nuimtas dar vienas kamuolys. Ir Saulius Kurvietis antrojų šansų padačia per legionierių Šiauliai pasiėmė. Tais pačiais žodžiais, bet visiškai kita intonacija. Margerio Normando 3 taškais. Linskas žaidžia su Okvedu. Taip, gražu. Tarp dviejų varžovų mažiausių. Tai vieno taško skirtumų ir tai buvo 6-5. Jeigu apgauno atmintis Abdula. Pasirinkimus gynyboje. Leckas iki galo, nėra pražangos, nukenčia Lukas Leckas. 4-5 gynasi Šiauliai. Šansų tiesiogiai. Ir jeigu bent turi nuojautos, kad jis gali stovėti už tavęs, turbūt į krepšį rinksis į nemestį, o čia Jerry Blake. Margeris Normandas, labai solidžios jo rungtynės, puikus perdavimas nuo parketo, kad galėtų atlikti tą papildomą perdavimą. Dabar flagas iš viršaus. Steivinas flagas tęsia savo puikų pasirodymą. Uleckas, Lukas Uleckas, tu turbūt juokau. Visas tas sukauptas potencialas tiesiog sproksta šį vakarą. Pražanga prieš Inoką, tai Inokui nei motais. Atsirakino, tai Greipsas. Ir toliau šaudo pro šalį, 0-4. Valinsko 3. Iš vis bando pražangų išvengti. Bleiksas iki galo, 30. Visulis Radzevičius, Radzevičius palei galinę liniją, atakuoja Kulvietį, 2 su pražanga. Šiauskas bei Šarūnas Jasikevičius, 37, Mindaugas Girdžiūnas ir 41 Andrius Giedraitis. Tai yra viskas, plus 9 Vilniaus rytui.